ką, nauja kelionė. Šį kartą aš vienas. Skrisiu į Barceloną porą dienų. Ir pasižiūrėsim, ką ten nuveiksim. Kelionė bus šiek tiek kitokia. Mokslo kelionė į konferenciją. Pasimokyti iš Vilniaus oro uosto. Atvykom, dar valandėlę reiks palaukti. Bet nusimato į šiltesnius kraštus, nes Lietuvoje dabar 5 laipsniai. Tenais rodo kokį 22. Biškį pasišildysim. Pirmas skrydis įveiktas. Skristi buvo Air Baltic iki Rygos. Štai taip oro uostas atrodo. Dabar dar vienas pratėdimas. Skrydis truko turbūt 35 minutės, tai labai greit. Net nespėjau nieko nei pasnausti. O dabar bus apie 4 valandas skrydis. Viskas, oro uostas pasiektas Barcelonas, dabar važiuoju iki viešbučio, išsikraunu, pasičekinu, susirenku daiktus ir kažkur į miestą reiks išlysti. Jau šalia metro, baisiai noriu valgyti, nuo ryto praktiškai nieko nevalgiau. Matytas tunelis galbūt ankstesniai mūsų kelioniai. Tik tai grįžtant mes per jį, dabar į priekį ne autobusą važiuosiu, o metro. Turėtų būti kokie 5 eurai. Ir nuo tenais reikės nusipirkti kitą bilietėlį, greičiausiai 10 mažiajam pasiimsiu. Ir matysiu, jeigu reikia ar nereikia dasipirkti dar papildomą. Bilietėlis 5.15. Nusipirkau tik į vieną pusę. Būtą persiusiu pabandysiu, nes šiandien buvo čia buvo tik tai visos dienos arba kelių dienų. Va metro. O čia viešbutis. Pačioj Laramblai. Tai eisim, apsižiūrėsim vidų turą. Galbūt neblogas. Tualetas. Viskas gerai, su tualetu viskas ok. Va koks kambarys. Kompakt. Bet gerai. Man tik permėgot reikia. Likusi laiką kažkur tai kitur leisiu. O čia štai dar ir vaizdas po į kažkokį tai liftą ir nežinau ką čia. Žodžiu, va taip va. Pradžiai galvau be langę, bet pasirodo langelis dar yra. Šioks toks.
palieku viešbutį, keliauju iki konferencijas, pafilmuos tenais, kas gero, šiaip labai didelė IT konferencija, lyg ir apie 12 tūkstančių dalyvių iš viso yra, tai pažiūrėsim kiek realiai, kaip atrodys viešbutis. Toksai, su liftuku, viskas labai kompakt, bet negali skustis. Laiptinės kažkaip nemačiau, nors viena vietai laiptai buvo. Ir va, išėjimas tiesiai į La Rambla. Tik tai įdomus faktas, kad reikia raktą palikti ir pasimkti. Rytas. Tik prasideda konferencijos diena pirmoji. Tai važiuosiu, ieškau metro. Rytinė La Rambla. Keliauja jau iki renginio. Minė žmonių eina. Iš visų pusių. Metro pilnas IT žmonių ir visokių vadovų. Čia šitie visi žmonės tik tai iš metro eina. Kiti kitais būdais atvažiuoja, arba čia tiesiog šalia kažkur viešbutį turi. Štai renginio vieta. Dar pats rytas, dar iki renginio pradžios. Gal kokių dar 20 minučių, visi iš anksto renkasi. Pusė Barcelonas. IT-šnikai šiuo metu. Visi vyksta į pagrindinę sesiją, kuriai bus viskas aptariama. Pasirodo, buvo tik tai kamputis, kur galima pasisėdėti. Pati generalinė sesija kitur. Nežinau, kiek matosi tamsai. Bet to turėtų apsišvies truputį. For the cloud is increasing the resilience
healthier than fresh pumpkin. So I want to share an example of a company. You know, we move forward on that kind of journey. One thing that I'm really, you know, passionate about is progress is better than perfection. Really get those marginal gains and track those marginal gains as well. Štai, pasibaigė sesija. Einu toliau pasižiūrėti, kas čia vyksta. Tuoj turi atsidaryti ekspozicijų salę didžiulę, kur visi partneriai pristatinėja savo visokios naujovės. Nu, ir reiks eiti pasivaikščiot, pasišnekėti, sužinoti kažką naujo. Pasisėdėjimo kampelis. O čia Expo. Visa žemiausias IT kompanijos. Pasaulinė lygio. Bus ką veikti. Porai valandėlį, tai tikrai. Expo. Ir taip vyks 3 dienas. Pietus atėjo.
2 valandas į visas pusės. Stalų daug, visiems dalintis. Einam pažiūrėsim, ką čia duos, ką nors pavalgyti. Štai kas gavosi. Jautienos beliašas, guliašas, makaronai, kuskusai. Ir čia šiaip visokių smulkmenėlių. Visi dar laukia eilėj. Bet gan greitai eina, tai nieko tokio. Čia kitos salės. Laboratoriniai visokiai. Pokalbiai su ekspertais. Ir čia visokios paskaitų salės. Labai neblogas. Gan toli. Žingsnį prisuksiu per dieną šiandien gerai. Žmonių srautas visur, kur eini, didžiulis. Tingintiems vaikščiat bėgiai padaryti eskalatorius. Jau diena eina į pabaigą, tai turėtų būti jau to uždarimo vakaras. Ir šita diena bus pabaigta su konferencija. Vakarėlio užbaigtuvės. Visgi yra ir maistuko. Visokie užkandukai nešiojami. Vienas iš patiekalų lašišas su kokosu. Iš kokių skanumynų visokiai yra. Nevalgytų, neragautų. Viskas uždarau konferencijos dieną pirmąją ir pagrindinę turbūt. Rytoj jau praktiškai tik tai mokslai bus. Visokių tokių atidarimo ceremonijų nebebus. Jau viskas aišku. Va, eilė iki taksi laukia. Jau baigėsi, dar ten aišku žmonių vidui pilna. Bet aš jau traukiu link viešbučio. Štai vakarėlis vienu iš partnerių. Reikia žiūrėti į vidų, pasižiūrėti, kaip ten atrodo.
eilė nemaža. Bet pastovim, pažiūrim. Tysiące, stojące. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? My right to fight, to die, And this is my game to play, to claim a brand new name, Toks savo vakarėlis. Apsižvalgim. Ir viskas, ir išeinam. Pasižiūrėjom. Neblagai suorganizuota visiškai. Šiuo tokių bariukų daug visur. Čia tas, matyt, tas pats kvartalas, kur visi tūsai vyksta. O aš jau šiandien atsisveikinsiu. Šią dieną pabaigsime taip. Su gražiais vaizdais.